taip gerai jaučiuos ant dviratuko. Dar aišku, garsiai kalbėti negaliu, bet šiaip super, smagiai minasi, nėr daug saulės, liuks. Čia panašu, kad dujas jima ištraukinėja gamtinės. Kaip ir rašė Wikipedia, kad daug čia nais ir naftos, ir dujų. Jau 16 km turiu, tai visai neblogai. Judam. Labai daug aplinkui molio. Tokio raudono, tai kažkiek atrodo Afrikos vaizdus primena. Jo, tik atsisėdo ant dviračio ir jaučias, kad vėl prasidėjo kažkoksai progresas, kažkoks judėjimas į priekį. Nes tas 3 pilnos dienos, tai toks sąstingis. O dabar vėl judam kažkur naujais keliais. Šiandien jaučias, kad mažiau mašinų. Gal kad sekmadienis. Visai fainai. Dar plus šiandien tokių lygumų. Palmelių plantacijos. Jo. Rimtas vamsdelis. Turbūt dujų. Jis nelabai įsivaizduoja daugiau čiukas. Ar kas nors galėtų be būti. Vanduo tai ne. Dujos. Plius pravažiavau dar porą tokių bazių, kur išgaunamos dujos. Bet šiaip didžioji dalis šalies neturi centralizuoto dujotekio. Kokiai čia kartai gal, bet šiaip tai jis niekur. Visi arba elektros, arba perka tos dujų balionus. Jo. Kad vamzdynai būtų atvesti į namus, tai nėra. Nu, privažiuosiu tos debesėlius, šiaip jau visai šilta. Galėtų jie mane atgaivinti. Sustau dar specialiai. Įsivau kokį translatorį ir išsidarė šitą tekstą. Pasižiūrėt, kas čia per vamzdis. Tai rašo high pressure oil pipe. Žodžiu, nafta. Oil, nafta. Naftos vamzdis aukšto slėgio teka žodžio. Panašu, kad į ananasų zoną įvažiavau. Jo, daug kas pardavinėja. Gal reikėtų sielą nusipirkti. Kur nors prie parduotuvės suvalgyčiau, kur paskui galėčiau rankas nusiplauti. I'll take one. Oh, yeah. Yeah. No. Ok. How much?
Nu va, už 60 centų nusipirkau ananasą. Reikės valgyti kažkur. Turėtų būti skanus. Jie čia tokia... Ne tokia kaip Lietuvoje, jie švelnesni. Mažiau tos rūkštelės, daugiau saldumo. Žiauri geri. Suvalgiau mėsos kukulių sriubos. Atsigėriau. Paskaičiau apie Ukrainą. Tušė. Tušė. Nu, išskyrus kelias, ne tušės. Blemba, padegiau. Jo, kažkaip gavau saulutės. Nesitikėjau iš tiesų, pasitepiau dabar kremu. Veidas irgi turėtų būti padegęs. 4 valandos, ką 2 valandėlės reikės stoti. Rytoj arba po ryt pasieksiu pusiaują, tai jau bus iš viso lygiai 12 valandų, kaip para yra, nuo 6 ryto iki 6 vakaro. Žodžiu, dienos trumpėja. Štai atvykau į miestą Duri. Duri. Tiesiog Duri. Tai vadinasi. Bet reik man jį pravažiuoti. Tai dar biškį laiko šiek turiu. Po 5:13. Pralėksiu pro miestą ir tada kažkur ieškosiu bazavimo vietos. Nu, biškis spalvų yra, negali sakyti. Ir oranžinė, ir violetinė, ir mėlyna. Jo. Nu va, Duri. Pravažiavau, šone liko Dūmai miestas, kuris atrodo labai irgi toksai strategiškas prekybinis. Tai labai daug fūrų ten važiuoja. Čia pradėjau. Čia buvo ta palmių giraitė, kur jau man buvo palapininė kažką. Čia 3 dienos. Guest house'e ir dabar jau po biškį link pakambarų. Pekambarų yra administracinis pagrindinis miestas Rijau regiono. Tai ryt po ryt pasieksiu. Ką tu? Išsigandai. Tai va, judam. Troškina. Gerai, kad daug skyšių turiu. Ir buteliuosi ir savyje. Nu ką galiu pasakyti, ant vertingo žemės minu dviratį. Pumpuoja.
Ten liepsna dega. Šiaip netoli aš čia ir planuoju nakvoti, man dar liko apie 5 km. Jeigu ten tolumoje mačiau naftos, naftą pumpuoja, tai gal jį pavyks patekti teritoriją. Bet ten, kur nusižiūrėjau, tai tiesiog plantacijos palmių. O tarp jų naftynas. Ok, važiuojam. Nu ką, pradėjo lyt. Ok. Ką, aš žinau, pakankamai kilėje esu. Nežinau, pamatys, nepamatys šią mane. Kaip ir minėjau, jos pakankamai atviros tos palmių giraitės. Head south. Mhm. Ten kažkur kelias. Debesis. Ok. Reikia kažką greit daryt. Priimt sprendimą. Dar truputį pavažiavau, tai atvažiavau iki iš tiesų plantacijos krašto. Dabar čia už šitų krūmų eina elektros linija ir žvyrkelis. Tai ir ryšys neblogas ir nuo pagrindinio kelio tenais aš pakankamai nutolęs. Plius pasistatysiu palapinę šitos palmės, tai bus irgi mažiau matomas. Ten ant kelio kiek važiavau, tai mačiau gal vieno ar dviejų motorolerių tik tai pėdsakus. Ir tai atrodo tokia gan senokia, tai nelabai gal dar važinėja, arba dar ne, jo, vaisių tai nematau, tai jums nelabai čia yra ir ko važinėti. Šiaip savijauta gera, prasme įveikiau 107 km. Jo, 107,5, bet nebuvo kažkokių kalniukų. Tai šiaip neblogai prasimyniau. Ramiai viską, skyšių, jogurčiukų visokių suvartojau, tai kažkaip ir skrandžio nepakroviau. Šiaip gerai jaučiuosi. Reiks dar to sirupo pagert. Tai kaip po 3 negalavimo dienų, tai šiandien toksai geras startas apšilimui. Gerai, labai greit tamstai nustatyti palpinę. Viskas, draugai, 7 vakaro. Žiauriai. Man atrodo, apsikeitėm laikais. Jūs džiaugiatės ilgesnėm dienom, aš jau pradedu susitaikyti su labai trumpom dienom. Nu ką, ok, viskas susipakavau. Šiaip ką pastebėjau, kol buvo tos 3 dienas, tai visas 3 naktis ir lyjo, gan stipriai lyjo, tai puh. Tai biški galą jau galvoju reikia įsitempti, įsitempiau ir dar va priekis įsitempsiu šitus, kad jau normaliai vanduo nutekėtų, nes plemačkį matau jau žaibai irgi ateina, kaip ir Wikipedia rašė, kad Rio regione dažnesni lietus. Ok. Lendam į grifų gūštą. Nu va, vakarieniai turim tikro delikateso. Jeigu pavyksta Indomaret ar kažkur Alfa Mart rasti dar ypatingą šaldytuvę supjaustyti, nes būna supjaustyti ir tiesiog prie prekystalio padėti tokie indeliai. Nu skanu, bet nešalta. Bet jeigu šaldytuvė, tai bomba iš viso. Tai jie dar šalti. Tai eina savo taip gerai su jais. O šiandieninės pasiekmės. Bet tik va šitas rytis. Bet čia tai neskauda. Rankos gal biški jautriau. Čia gavo dozę. Veidas irgi gavo. Bet va čia va nudegė. O čia nieko. Rankos, nu jo, biški. Nieko. Vaisiai pagelbės man. Nu va, ryt pradėjo.
Nu jo. Viskas sustiguota. Pasistatai palapinę, apsišluostai ir pradalyt. Aš žiauriai mėgstu arbūzus. Mes kai keliavom Balkanuose praeitą vasarą su Rinaldu, Igneliu ir Ryčiu, tai mes su Ryčiu kapodom tuos arbūzus. Būdavo, kad taip per vakarą pasiemam 12 kg arbūzą, nu tai dviese mes pusę. Tai kas čia gaunas, nu aišku, ten skūra viską, bet to prasme 12 per pusę, 6 kilai, pusė po 3 kg. Tai. Bet taip suvarydavom ten žiauriai. Bet Balkanos irgi žiauriai karšta buvo, net kitaip karšta negu čia. Tai ten tie arbūzai taip eidavo. O čia labai viskas regionais atrodo. Vienam regione daugiau tokių vaisių, kitam regione kitokių vaisių daugiau. Nėra, kad visose regionuose tas pats kaip Džakartoje. Ne. Vienur pastovi ten kažkokia dragon fruit eina. Paskui kitur arbūza eina. Dabar va, šiandien buvo žiauriai daug visur, ant kiekvieno kampo šitie ananasai. Tai taip kažkaip va. Jo, tai manau, čia ir bus mano vakarienė, o ananasą rytoj bandom pjauti, gal tada ryte. Jeigu čia labai manęs nekapos uodai, tada pusryčiams pabandysim jį suvalgyti. Jo, taip ir tarėmės, einu pabaigti čia savo vaisių porciją, o mes sutiksime rytoj. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū tikrai už jūsų palaikymą. Atrodo, išsikapščiau, nu pasistengiau šia per 3 dienas suimt save į nagą. Aišku, turbūt daugelis jūsų rekomendavo dar po dar kelias dienas pagulėti, bet yra kaip yra. Noriu judėti, plus viza irgi laukia, tai nežinau, ar reikės mokėti ten tą baudą už vėlavimą, ar nereikės, žiūrėsiu kaip spėsiu tą Džakartą. Prasitęsta vizą. Man jau ir tų 3 dienų pilnai užteko prabūti. Prabūti, ta prasme, aišku, toks fenomenas. Prieš 2 mėnesius ir vieną dieną buvau, jau, ta prasme, pradėjau kelionį ir tada karantinausi 7 dienas Džakartoje. Po 2 mėnesių karantinas šienais, tik čia jau buvo toksai privalomas, kad išsikapanoti. Tai Džakartoje 7 dienas buvo lengviau negu čianais tas 3. Jo. Gerai. Iki.